labai gera pajusti tą bendrumą ir kartu tikėjimo dvasę. Ir aš sakau, Vytautai, reikia statyti areną. Tiek daug žiūrėjų. Sakau, matot, kad netelpa. Mes turime atidaryti langus. Atidaryti langus, kad įeitų saulė, šviesa į mūsų širdis. Tai aš manau, kad jau beveik viskas ir padaryta, kiek tai įmanoma buvo. Šiandien mūsų laukia ypatingas susitikimas su Jo Ekscelencija vyskupu Eugenijumi Bartuliu. Pakalbėsime apie Stasį Šalkauskį, jo puoselėtas vertybės, apie gyvenimą ir darbą Šiauliuose. Labą dieną, Jo Ekscelencija. Labą dieną. Malonu Jūs matyti. Sveikinam. Šiandien atvykom pasikalbėti apie Jūs. Prašom, sėskim. Šiais metais Šiaulių miesto savivaldybė Jūs paskelbė Stasio Šalkauskio premijos laureatu. Kaip jaučiatės, kaip Jūs pats vertinat būtent ir šitą premiją ir tai, kad šiais metais Jūs komisija pripažino pačiu tinkamiausiu? Na, išgirdęs šitą žinią, tikrai buvau maloniai nustebintas ir pirmiausia, jau prie Šalkauskio kapo. Prie jo priejau, pamačiau tą rūpintojėlį ant kapis ir nepaprastai pagalvojau, kiek giliai žmogus susimastęs eina per gyvenimą. Kokią mes turime didelę brangenybę savo tarpe. Čia pat jo kūnas palaidotas mūsų Šiauliuose, Šiaulių kapinėse. Tai iš tiesų, pirmiausia, aš pasimeldžiau už jį, kad jis būtų laimingas amžinybėj ir kad jis suteiktų ir man jėgų šios premijos laureatui eiti tuo keliu, kuriuo jisai ėjo. Stasys Šalkauskis, mes vis tiek šiauliečiai vardinam jį kaip šiauliečių, dirbusiu čia, kūrusiu čia. Dažnai atrodo, kad na, čia tiesiog yra Šiaulių miesto kažkokia premija. Kaip Jūs galvojate apie tai? Ar iš tiesų mes galim šitą Stasio Šalkauskio premiją vadinti visos Lietuvos ar ne premiją, visas tas vertybinius dalykus, kurios puoselėjo gerbiamas Šalkauskis? Ar tai tikrai yra tik šiauliečių kažkokia vertybė, ar tai gali tapti visos Lietuvos vertybė? Žvelgiant į Šalkauskį kaip į asmenybę, manau, kad tai yra Lietuvos švyturys. Tai mes turėtume labai su dideliu džiaugsmu priimti šį žmogų kaip filosofą, Vytauto didžiojo universiteto rektorių, mąstytoją ir žmogų, kuris gyveno nepaprastomis vertybėmis, kuris troško šiomis vertybėmis dalintis su kitais, ypatingai su jaunimu. Tai manau, kad tai visai Lietuvai yra švyturi, šviečiantis kelią į tikrąjį meilės ir šventumo gyvenimą. Tai šiais metais jau 18 kartą kvietėte visus eiti į piligriminį žygį nuo Kryžių kalno link Šiluvos. Sakykit, kaip gimė ta mintis prieš 18 metų, kodėl to reikėjo, kodėl reikėjo tokios iniciatyvos? Dar būdamas kunigu, keliavau į Prancūziją ir ten mes suradome tokį nepaprastą žygį iš Notre Dame, iš Artra, tos šventovės, kuri dabar kaip tik patyrė gaisrą. Ir iš šito šventovės mes keliaudavom virš 100 km iš Artra, kur užsibaigdavo tas žygis nepaprastai gražioje šventovėje, kurios vitražai yra tiesiog pasaulyje patys garsiausi, nepaprasto grožio vitražai, kurie išreiškia įvairias religinio gyvenimo akimirkas. Na, ir šitame žygyje aš pajutau, kad ne vieną kartą, aš ten buvau kokius 5 kartus, ir pamačiau, kad tas jaunimas, kur dalyvauja šitame žygyje, o jų dalyvaudavo virš 6000, ten labai daug, tai man tiesiog parūpo, kad galėtume šitą visą pritaikyti Lietuvoje. Ir tada sugrįžęs jau
permastėm, pasitarėm su mūsų bendradarbiais ir pradėjom tuos piligriminius žygius nuo Kryžių kalno į Šiluvą. Tai kokia pati didžiausia yra prasmė šito piligrimystės žygio, koks yra tikslas ir ar jūs esat patenkintas tai, kas vyksta, kaip jaučiasi jaunimas? Tai ne kartą jaunimas tvirtina, kad labai gera pajusti tą bendrumą ir kartu tikėjimo dvasę. Ir sako, mes tada pasidarom drąsesni tikėjimo kelionėje, nes mes esam ne vieni, mūsų daug. Turim labai gražią šventę, tai yra šeimų šventė, kad ji vyksta sausio pradžioje ir mes pagalvojam, ar dar yra kur nors tokia šventė pasaulyje, ar kur, ir kaip jums kilo tokia mintis daryti didžiulę šventę arenoje. Šventės mintis kilo iš Vatikano, iš Romos, kada dalyvavau pasaulio šeimų susitikime ir kai pamačiau, kad ten Vatikane labai gražiai praeina šitas susitikimas. Na ir išsinešiau tą troškimą, kad galima būtų gyvendinti ir mūsų Šiauliuose tą šventę. Tai aišku, pirmiausiai mes buvome Saulės koncertų salėje. Nebetilpote. Jau netilpo ten. Ir tada buvo meras Juškus. Va. Ir aš sakau, Vytautai, reikia statyti areną. Tiek daug žymų. Sakau, matot, kad netelpa. Na, tai buvo, pasirodo, kur čia buvo vintas areną pastatyti. Buvo toks pajokavimas, bet kažkaip va, paskui realizavosi viskas po truputį. Ar nėra taip, kad na, bet būtent gerai, kad jūs čia Šiauliuose atsiradote, nes Šiauliuose yra galimybių daryti įvairius dalykus, ar ne? Kaip jums atrodo, ar čia yra tas ryšys jūs ir Šiauliai, ar čia tiesiog ir bet kur kitur jūs taip pat būtumėt atsiskleidęs ir tas idėjas įgyvendinęs? Na, tiesiog aš vykdau Dievo valią ir mane pakvietė į Šiaulius kaip į naują vyskupiją. Juk aš darbavausi labai daugelį parapijų, turėjau 11 paskyrimų ir kaip aš juokauju, ir ten skyrė, ir paskui jau, matyt, niekur netikau, tada paskyrė Šiaulius vyskupu. Tai va. Ir šitoje vietoje, aišku, viską pradėjau nuo nulio. Reikėjo labai daug įdėti ir darbo, ir išminties, ir maldos, kad galėtume tikrai pradėti vyskupijos visą darbą nuo pradžios. Tai ar jau visas idėjas pavyko įgyvendinti? Arba šitą laiką, 23 metus, ar ne? Ar visas? Matot, ne visas idėjas. Ir tokia viena gražiausių, tai buvo mano 60-mečiai padovanota Pietinio rajono bažnyčia naujoje. Tai man dovana buvo tokia. Ir va, dabar jau praėjo 10 metų, atšventėm 70-metį, tai aš manau, kad jau beveik viskas ir padaryta, kiek tai manoma buvo. Saulė dabar jau tampa jau ir pripažįstamas Šiaulių miesto, ar ne, kaip Saulės miesto simbolis. Kaip jums tas simbolis, nes kartais mus kritikuoja, sako, nu čia lik kažkokia pagonybė kvepia, ar dar kažką, kaip jūs galvojat, kaip jums tas Saulės miesto įvaizdis ir Saulė Šiauliuose? Na, aš visuomet, kada aš žvelgiu į Saulę, tai man aš truputėlį dar truputėlį aukščiau pažvelgiu, kadangi amžinoji meilės Saulė yra Kristus, jis apšviečia viso pasaulio žmoniją. Ir jeigu žiūrėsim giliau, tai visuomet mes galvojam apie tai, kad pasaulis negalėjo taip visiškai atsirasti chaotiškai. Kiekvieną žiūrėkit, ar imsim laikrodį, ar imsim kompiuterį, ar ką, vis tiek yra kažkas, kuris sumontuoja visą tai. Tai jeigu pažvelgsim į žmogų, jeigu pažvelgsim, pavyzdžiui, žmogaus akį, tai yra stebuklai. Tai jie negali atsirasti savaime. Ir visa tai turi būti priežastis viskam. Tai ko norėtumėt palinkėti šiauliečiams? Ką norėtumėt jiems pasakyti? Ko gal dar šiek tiek trūksta mums čia šiauliečiams, kad iš tikrųjų ta saulė spindėtų šviestų ir kad mes patys būtume toje šviesoje, ką jūs sakote? Na, pirmiausiai, tai mes turime atidaryti langus. Atidaryti langus, kad eitų saulė, šviesa į mūsų širdis. Ta tikroji meilė šviesa, tam žinoji saulė, kurios šviesoje Šalkauskis gyveno. Ir jeigu mes įsileisime tą saulę, tai Šalkauskis sakė, kad mano mėgiamiausia knyga
yra šventasis raštas, evangelija, kuris spinduliuoja amžinąją meilę. Tai jeigu šitą meilę spinduliuosime ir mes, ir įsileisime ją, manau, kad Šiaulių miesto gyvenimas bus nuostabus.